Penktadienio infostudijoje žiūrėkite galutinai išspręstas ginčas dėl Žaliūkių kaimo atitvaro. Konkursas apdailininkas 2022 subūrė mokinius iš visos Lietuvos. Lieporių bendruomeniai 20. Labas vakaras, paskutinio darbo savaitės dieną su jumis sveikinasi laida Infostudija. Kviečiame žiūrėti, ką jums norime parodyti. Skandalais apipintas ir daugybės diskusijų sulaukęs Žaliūkių kaimo šlagbaumas nuo gruodžio mėnesio įvažiavimą į namus atvers ne visiems. Teismas konstatavo, kad Aitvarų gatvės dalis, kurioje įrengta užkarda, yra atlygintinas servitutas visiems naudotojams, išskyrus šios gatvės gyventojams. Ko gero visiems Šiaulių miesto bei Šiaulių rajono gyventojams puikiai žinoma istorija apie Žaliūkių kaimo užkardą. Dėl šio šlagbaumo virė diskusijos, protestavo žmonės, kiek daugiau nei prieš metus pats atitvaras netgi padegtas. Visgi lapkričio 23-ąją Šiaulių apygardos teismas savo verdiktu šioje istorijoje padėjo galutinį tašką. Privati Aitvarų gatvės dalis yra atlygintinas servitutas visiems naudotojams, išskyrus šios gatvės gyventojams. Tad užkarda įrengta visiškai teisėtai. Džiugu labai pranešti, kad galų gale galim savo įsipareigojimus įvykdyti Malūno parko gyventojams. Tai įsipareigojimas buvo apie tai pažadas, kad bus pilnai uždaras kvartalas privatus su saugia teritorija. O Šiaulių rajono gyventojams ir jų svečiam norėčiau informuoti, kad šlagbaumas planuojamas užtvaras nuo gruodžio 1 bus vėl nuleistas ir naudoja pagal teismo sprendimą. Nustatyta, kad naudojomis privačios gatvės dalimi reikia mokėti arba už vienkartinį mokestį 1 eurą, arba išsipirti servitutinį pagal servituto naudojimosi leidimą 1 mėnesį, kuris kainuotų 20 eurų. 1 euro vienkartinį mokestį nustatė patys infrastruktūrinio objekto operatoriai, įvertinę savo kaštus. Didžioji dalis surinktų lėšų skiriama elektroninės sistemos aptarnavimo mokesčių sumokėti. Ta dalis pinigėlio, kuri lieka mūsų įmonėje, iš tikrųjų labai maža yra. Ir be abejo, čia nėra kažkoks tikslas, nebuvo mūsų pasipelnyti ar turėti iš to pelno. Iš tikrųjų, čia net kaštai nepasidengia, vos pasidengia kaštai išlaikymo to viso objekto. Nekalbant apie tai, kad jį vis tiek jį reikia prižiūrėti, asfaltuoti, bordiūrus keisti, valyti, šluoti ir aptarnauti tą visą objektą. Malūno parko bendrijos pirmininkas informuoja, kad specialusis transportas bet kokios tarnybos privačia gatvės atkarpa ir toliau galės naudotis. Tuo tarpu Žaliūkių kaimo gyventojams prie nepatogios situacijos kurį laiką teks priprasti. Tiesa, tikėtina ne taip ir ilgai. Naujo kelio tiesimo darbai jau visai į pabaigą. Nu, kiek pagal informacinį stendą, kiek teko sužinoti, kad planuojama pabaigti iki kovo mėnesį sekančių metų, bet kiek teko man bendrauti vakar su generangovu, kad jie planuoja jau sekančią ar beros už 2 savaičių asfaltuoti, jeigu leis orai. Tai tą kelią jie planuoja, didžioji dalis visų darbų bus atlikta artimiausiam 2-3 savaitės. Tad panašu, kad jų artimiausių laikų aistros galiausiai nurims. Telšių regioniniame profesinio ugdymo centre įvyko nacionalinis profesinio meistriškumo konkursas apdailininkas 2022. Konkursas sukvietė dalyvius iš visos Lietuvos, tad tai tik parodo, kad tokio pobūdžio renginiai yra labai reikalingi. Telšiuose būrėsi būsimi statybininkai. Juos vienijo vienas tikslas – kuo geriau pasirodyti nacionalinėme profesinio meistriškumo konkurse apdailininkas 2022. Suburta profesionali komisija vertino darbus, o štai dalyviai neslėpė džiugesio, kad gali dalyvauti tokio aukšto lygio konkurse. Pagalvojom, kad turim pakankamai vietos, kad galėtumėm sukviesti mokyklas. Tai iš tikrųjų, kad šitoks noras buvo truputį netikėta mokyklų, tai kad tiek atsilieps, nesitikėjom toks kiekis, tai iš pradžių toks buvo ir kaip ir šokas, bet atrodo, kad viskas gerai. Iš tikrųjų, labai daug mokyklų atsiliepė ir manom, kad yra tokiems renginiams didžiulis poreikis Respublikoje, ypač toms mokykloms, kuris ruošia apdailininkus, ir užduotis buvo pritaikyta apdailininkų mokymo programai.
ir mokiniai atvažiavo pasiruošę, ir visi, kaip sakant, gabus ir norintis pasiekti aukščiausią rezultatą. Komisija sudarė 5 kompetitingi asmenys, kurie vertino atliktus darbus. O ir vertinimo kriterijų buvo labai daug – nuo atliktų darbų iki darbų saugos. Pavadinimas yra apdailininkas. Apdailininkas 2020. Tai ir įeina į apdailą gipso kartono montavimas, įeina apmušalų pasirinkta klijavimas, ir reikia susukti karkasą, surinkti karkasą tam gipsui sumontuoti. Tai yra tokia kompleksinė 2 dienų užduotis, kurie eina ir gipso kartono surinkimas, karkaso surinkimas, gipso kartono prisukimas, tada glaistimas, kampai ir tapeto klijavimas. Tai tokia yra ką veikti užduotis. Koks konkursas be prizų? O prizai šiemet labai vertingi būsimai statybininkų karjerai. Geri prizai, manyčiau. Vieną galėčiau turbūt parodyti. Vienas prizas yra kuponas, kurie pirma, antra, trečia ir net ketvirta vieta paguodos prizas. Užpildysim, kad jie išlaikė egzaminą profesinį ir gaus statybininko kortelę, kur į bet kokią įmonę nuėjus parodžius jie supranta, kad tu esi kompetentingas. Pradedant konkursą labai abejojau, ar tikrai gerai pasielgėm, kad pažadėjom tokias korteles visiems išduoti. Ir šiandien jau yra įpusėjęs konkursas, galėčiau pasakyti, kad neprametėm, tai yra gerai nusprendėm. Ir tikrai yra mokinių, kurie yra verti tos kortelės. Yra profesionalai, kur mes kaip statybininko asociacija labai džiaugtumės, kad jie ateitų į aikštelę. Aišku, mokytis yra dar ko, ypač efektyvumo. Kaip dirbti greičiau, gal ne kokybiškiau, bet kaip dirbti greičiau, kaip sutaupyti medžiagų, kaip daugiau užsidirbti pinigų, tai jiems dar visiems reikama. Dalyviai buvo labai gerai nusiteikę, džiaugiasi ne tik puikiomis užduotimis, bet ir galimybė išbandyti savo jėgas, išmoktas technikas. Jie vienbalsiai teigia, kad šis konkursas reikalingas ir jame dalyvautų vėl ir vėl. Realiai tai iš pradžių buvo paprasta, kai pradėjai gipsą dėti, jau reikėjo matuot, žiūrėt, kad viskas gerai. Sunkoka buvo iš pradžių. Kai baigiai visą gipsą susukinėti, kampus pradėjai dėti ir juostelės klijuoti, siūlės tvarkyti. Realiai jau greitai pavyko už valandos. Sunkiausiai buvo gipsą sutvarkyti. Užduotis nėra pačias sunkiausias, bet matus, kad trūkums yra šiek tiek patirties, reikėtų dar mums, nes mums nebuvo daug laiko iš tikrųjų pasiruošti visom tom. Mes dar tik tai esam antrakursiai, bet čia matom yra ir didesnių, aukštesnių, kaip sakant, laipsnių. Tai ir jaučias tas skirtumas, darba greitis ir, kaip sakant, ir tas medžiagų visų kontroliavimas, kaupims, staupims, mes tokie biški tepti, lepti, būni čia prisitaškai, valai, kits jau žiūri, aha, jau švariau, nu, tas toks yra, konkurencija jaučias. O šiaip ar sudėtinga, ar pati technika yra sudėtinga visų tų darbų jau atlikti? Ne, nėra sudėtinga, jeigu mokinys mokė, yra didelis nors, tai bet kokią techniką, kokią tu turi, gali padaryti tą darbą. Prasidėjau nuo USB plokštės, po to gipsu apsikom ir va dabar turim apjuo tapetais. Ir iš tikrųjų sunkus darbas kaip merginai, bet gerai, kad turiu savo kolegą, kuris padeda ir kai vaikinas labai daug sugeba. Ar patys sugalvojot atvykti, ar mokytojai parekomendavo? Mokytojai. Jeigu nemoktas, nebūčiau net nevažiavus. Bet kai atvažiavau, tai labai džiaugiuosi. Kol mokiniai atlikinėjo užduotis, lydintis mokytojai dalyvavo seminaruose ir apskritoje stalo diskusijose, kur gilino savo žinias, kurias vėliau perduos savo mokyklų mokiniams. Lieporių bendruomenė minėjo gražią sukaktį. 20-mečio proga visi rinkosi Gegužių progimnazijoje, kur skambėjo daino šokiai ir visi turėjo progą pabendrauti ir prisiminti atliktus darbus. Gegužių progimnazijoje skambėjo dainos ir šokiai Lieporių bendruomenės jubiliejaus proga. 20 metų tai tikrai gražus laikas, per kurį bendruomenė nuveikė labai daug darbų ir įgyvendino daug idėjų, ne tik savo bendruomeniai, bet ir visam miestui. Mes didžiuojamės, kad mes pasiekėm, kad vat Lieporių parkas mūsų yra dabar tvarko, kada mes pradėjom savanoriškais pagirti, tik buvo talkos, žinot, tai kiek tie talkininkai gali duoti naudos, žinot. Bet kada jau va, truputėlį kreipėmės aišku į valdžią, kad tą parką šienautų, kad jį būtų.
Bet žinot, vat, ir dabar pasiekėm tai, kad yra organizacija, kuri tvarko šią naują parką, aptvarko. Tai vat skaitom, ką mūsų tie siekiai pasiekti, ar ne. Taip pat įrengta signataro alėja, kuri Respublikoje yra tokia vienintelė. Ir vat, mes patys ten įvairius renginius jau darom, vat, vasario 16 minėjimus jau vat, šiemet jau kitais metais ketvirtą kartą minėsime, valstybės atkūrimo dieną paminėsim. Ir atvažiuoja svečiai, apsilanko vaikai, vat, atvažiuoja iš, žinot, mūsų pačių, vat, ar anūkai atvažiuoja iš kitur. Ir vat, tėvai jau nuveda ir jau žino, kad yra tokia alėja ir mes vat, savotiškai didžiuojamės, kad turim ką parodyti. Puikus lieporiečių kanklių duetas dovanojo širdį paliečiančią muziką visiems susirinkusiems. Jų pasiteiravome, ką joms duoda buvimas bendruomenėje. Duoda pasižmonėjimą, pasibendravimą, tiesiog iš tikrųjų pamatymą kitų žmonių, savęs parodymą, tiesiog buvimas kaip šeimoje tokioje. Lieporių bendruomenė aš pradėjau prieš visus 20 metų. Atėjau čia į jų renginį pakviesta su folkloriniu ansambliu. Ir mes dainavom, ir kanklytėm kankliavo mokinukai, ir dainavom, ir tradicijas pasakojom, tuomet buvo vėlinių renginys. O šiaip tenka ir onučių renginį esu pravedusi, ir lygiadienio šventėje laužus kūrenom ir gamtoje, į Rėkyvą važiuodavom, ten turim kur sueiti laužus kūrenom. Tiesiog įsijungus esu į bendruomenę ir muzikiniai, ir kartu, ir taip socialiai, sakykime. Šiaulių miesto meras gavęs kvietimą taip pat apsilankė jubiliejiniame vakare, kur pasidžiaugė bendruomenė ir linkėjo ilgų gyvavimo metų. Tokią gražią atvirutę, kai gauni, neįmanoma neateiti. Nu, taip gražiai padarė, atėjo pati, atnešė iki kabineto. Nu, kaip tu gali nuvilti žmonės, tai be jokios abejonės. Tai galbūt palinkėčiau visiems mums, visoms bendruomenėms, kurios yra Šiauliuose ir ne tik Šiauliuose, visų pirma taikios padangės. O po to jau kaip nors išsikukuliuosim. Nu, va tokie metai yra, kai žinai, pirmas žodis, kuris kirba ir kaba galvoje, mintise, tai yra taikios padangės. Džiugu, kad apie 70 žmonių vienijanti bendruomenė ne tik rūpinasi aplinką gerbuviu, bet ir skiria laiko vienas kitam, juk bendruomenė tai viena šeima. Šiandien studijoje turime ir viešnę, kuri mums pristatys nuo lapkričio 25 dienos vykstančią akciją. Kviečiu pasiklausyti mūsų pokalbio. Šiandien pas mus svečiuose moterų veiklos inovacijų centro direktorė Salomėja Jasudienė. Labas vakaras. Labas vakaras. Tai nuo šiandien, nuo lapkričio 25 dienos, prasideda tarptautinio kovos su smurtu prieš moteris dieną. Kas tai per akcija? Taip, akcija tai yra kovos prieš smurtą prieš moteris akcija. Mūsų centras tai yra moterų veiklos inovacijų centras. 12 metai vykdo specializuotos kompleksinės pagalbos centro funkcijas ir teikia nemokamą pagalbą asmenim patyrusiems smurtą artimoje aplinkoje. Tai būtent ir šita akcija yra aplikuojama į smurtą artimoje aplinkoje ir būtent prieš moteris. Tarptautinė akcija vyksta nuo lapkričio 25 iki gruodžio 10. Gruodžio 10 diena yra vėlgi minima kaip tarptautinė žmogaus teisių diena, tai būtent į šitą tarpą ir yra aplikuojama būtent smurto artimoje aplinkoje prieš moteris akcija. Ką mes veiksime? Eilė seminarų, susitikimų, diskusijų, tame tarpe ir mokymų turime. Mūsų centras, konkrečiai moterų veiklos inovacijų centras, pagalba teikia Šiaulių regiono gyventojams. Tai yra Šiaulių miesto, Šiaulių rajono, Akmenės, Joniškio, Pakruojo ir Radviliškio rajono gyventojams, kurie patiria smurtą artimoje aplinkoje, taip pat jų šeimos nariams. Kokios moterys dažniausiai kreipiasi jūs, su kokiamis problemomis, nuo ko prasideda tas smurtas? Visų pirma, pranešimus gauname, kad smurtas yra artimoje aplinkoje, gauname iš policijos. Arba 12% nuo visų gaunamų pranešimų kreipiasi asmeniškai. Vėl tokia statistika,
kurią tikrai norėčiau paviešinti. Pranešimų per mėnesį iš 6 savivaldybių, 6 policijos komisariatų mes gauname iki 200 kartu su besikreipiančių asmeniškai asmenų. Pagalba yra kompleksinė, tai yra teisinė, psichologo konsultacijos, informavimas, tarpininkavimas ir taip toliau. Pati minėjote, kad tas procentas, kai kreipiasi pačios moteris, yra labai mažas, 12%. Jūsų nuomonė, kokios yra tos priežastys, kad pačios moteris nenori kreipiasi? Nesikreipia dėl įvairių priežasčių. Tai yra nenoras viešintis. Tiki, tarkim, kadangi kalbam apie moteris, tikisi, kad po pirmo karto, po pirmojo smurto atvejo, ką ir pažada smurtautojas, kad santykiai pasikeis. Deja, tai būna labai labai retai. Na ir, o nesikreipia, tai kaip minėjau, tai yra baimė, gėda, tiek prieš artimus žmonės, tai yra tėvus, kitus artimuosius, prieš kaimynus. Ir taip pat darbovietėje nenori viešintis. Ar pačios moteris atpažįsta, kad prieš jas smurtaujama? Ne visada. Ne visada. Kadangi yra įvairios smurto rūšys, tai yra psichologinis, fizinis, seksualinis ir ekonominis, tai moteris įvardina, kad psichologinis smurtas, na tai kas, kad čia mane žemina, kad čia mane pastūmė, aš skausmo nejaučiau ir taip toliau. Tačiau, kol dainama iki fizinio smurto, tai yra mūsų darbinė patirtis, moteris patiria būtent psichologinį smurtą. Taip pat yra seksualinis smurtas šeimoje, santykiuose ir ekonominis smurtas. Ką tai reiškia ekonominis, galiu paaiškinti plačiau. Tai yra, kai moteriai neleidžiama dirbti, kai yra pribojami pinigai ir taip toliau. Tai reiškia susieta visi šitie dalykai su finansais. O kokį iš šitų smurto rūšių žmogų yra sunkiausia atpažinti? Tai yra psichologinis smurtas ir teisiškai labai sunku įrodyti psichologinį smurtą. Kokia dar veikla užsiema jūsų centras? Vykdome ne tik šitą projektą, tai yra valstybės finansuojamas projektas, vykdome ir pagal kitas nusikalstamas veikas, tai taip pat yra teikiama pagalba pagal kitas nusikalstamas veikas. Paaiškinsiu, ką tai reiškia. Tai reiškia plačiau žmonės, tarkim, vagystės namuose, gatvėje kažkoks incidentas ir taip toliau. Teikiame pagalbą taip pat nemokamą, tą pačią teisinę, psichologinę, konsultavimo. Ir pagalbą vykdome dar kitą projektą, tai yra prekyba žmonėmis ir seksualinis išnaudojimas. Kiekvienais metais ne tik dalyvaujame akcijose, bet darome mokymus, dalyvaujame mokymus, organizuojame mokyklose, švietimo tai yra sistemoje, gyventojams, važiuojame į seniūnijas, teikiame pagalbą ir taip toliau. Ačiū labai Jums už pokalbį, sėkmės Jūsų veikloje ir tikėkime, kad to smurto prieš moteris iš tikrųjų bus daug, daug mažiau. Netrukus savaitgalio orų prognozė, kurioje lengva šaltuka lydės sniegas, perinantis į šlapdribą. Tad artimiausiomis dienomis siūlome likti namuose ir šiltai įsitaisyti prie televizorių ekranų. Šiaulių televizijos programoje startuoja naujas projektas Man už tai moka. Tai Laisvės TV pinigai kanalo laida pasakojanti apie retas netradicinės ir galbūt net negirdėtas profesijas bei jų atstovus. Pirmosios laidos herojus – geriausias alpakų kirpėjas Lietuvoje. Kas jis, sužinosite sekmadienį 9:40. O aš atsisveikinu su jumis iki kitos savaitės. Savaitgalį sulauksime ir gražaus sniegio, ir šlapdribos. Artimiausia naktis bus debesuota visoje Šiaulių apskrityje prognozuojamas nedidelis sniegas. Oro temperatūra sieks 2-3 laipsnių šalčio. Vėsiausia bus Šiauliuose
Čia šals iki 5 laipsnių šalčio. Šeštadienio rytas išauš su snaigėmis visoje Šiaulių apskrityje. Sniegas lydės visą dieną, tik Joniškyje popiet gali aprimti. Termometrų stulpeliai rodys 1-2 laipsnių šalčio. Pūs silpnas šiaurės rytų krypties vėjas. Sekmadienio naktį taip pat sulauksime nedidelio sniego. Termometrų stulpeliai sieks 2 laipsnių šalčio. Vėjas pūs iš vakarų 2 metrų per sekundę greičiu. Sekmadienio dieną oro temperatūra bus apie 0. Iki pietų visoje Šiaulių apskrityje vyraus šlapdriba, tik popiet pradės formuotis nedidelis sniegas. Vėjas pūs daugiausiai iš vakarų 2-3 metrų per sekundę greičiu.